Labas vakaras, LRT plus televizijos žiūrovai, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną, temstantis uostamestis, o čia Švyturio arenoje tikra krepšinio šventė. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio antrosios rungtynės. Ilgiausias šio sezono rungtynės, 26 balai. Rokyčevičius. Įdomus sprendimas, tas jam pačiam Janavičius, dar kartą link krepšio. Taip, į kairę pusę praleido Žygimantą Janavičių, čia Rokyčevičius greitajame polime iš viršaus. Man kol kas su perdaimus puikiai dirbo gynyboje, na tikrą renesansą išgyveno šį sezoną. No, Tadas Sedekerskis mums tarsi Zina Žalalis nepataiko iš po krepšio. Ir 3 taškai. Na, čia tokia, turbūt, krepšinio taisyklė, jeigu pat jis pelnė 15 taškų irgi sėkmingai net iš 3 taškų zonos. Ir čia 3 taškį pataiko Čiansi Kolinsas. Alitaus. Žangos. Taip, be pražangos. Nors pyksta dėl to Olisevičius. O, suranda Danisevičius Čiansi Kolinsą. Kolinsas suranda. Dar vieną. Atakuoja Rakyčevičių. Atmetamas kamuolys tolėliau. Olisevičius iš toli. Na, toks Kolinso atitikmo nebūtų. Šeimininkai ir aišku, kad be Tautvydo Lydekos, kad ir ne pačios geriausios formos Lydekos, po krepšiu tikrai turi skirių. Į baudos aikštelę Džembolatas, be pražangos. Sustabdo Gytį Masiulį, čia 3-1 ir Geibos Dievau labai aukšta trajektorija. Per tada sėdėkė. Egidijos Dimšas metimą link krepšio, čia Geibas Dievau perima kamuolį ir dar du jo taškai. Geibo Dievau žaidimų gali. Gailius, galbūt dabar jam pavyks pataikyti ir ar galų galiausiai. Slavinčiai, 3 sekundės atakai, atmestas kamuolys Olisevičiui ir 3 taškai. Praktiškai susirena, pataiko Olisevičius ir Valdemaras. Bet metimas vis dar toks pat. Kolinsas. Ir Čiausi Kolinso metimas irgi vis dar toks pat. Kolinsas. Na, dar kartą Čiausi Kolinsas visų gražumų, 23. Vėl kamuolį Martynas. Į kraštą Gailiui. Nėra pražangos, bet yra 3 taškai. Na, Dievau pat. Galtikas prie 3 taškio tiesiog pamirštas apie jo variantą, nes iš toli. Aišku, kad niekas negalvoja. Žiūrėk, Mažeika. Kolinsas negali prasižengti. Mažeika pataiko iš toli. Vis negalais. 3 minutės vilties, čia dar 2 sekundės šiai atakai. Čiausi Kolinsas. Jeigu 3,5 minutės prametė Olisevičius, Kolinsas su kamuoliu, meta iš 3 taškų zonų. Ir pataiko Čiausi Kolinsas. Tai dar nevaikyti. Olisevičius Mažeika iš labai toli. Netaikliai Sedekerskis. Įsigelbėti šiame ketvirtfinalyje nebepavyks, bet kova, kurią pasiūlė Dzūkija, tikrai reikia vertinti gerbti. 73, 72, tokie yra galutiniai skaičiai.